Ne, man irgi nepatinka, žinai, kad varo apsauginių visi. Tipo, buki, nieko nesuprantas, nes smegenų neturi. Tai, kažkreipi dėmesį. Iš tikrųjų, tai mūsų darbas toks yra griežta tvarka, tu laikysi tvarkos. Teisingai darbas ir darbas. Šiaip gal širdy mes geri žmonės, ne, negalima varyti. Labas vakaras. Sveiki. Atleiskit, bet šiandien pas mūsų uždaras vakaras. Tik su pakvietimais įleisiu. Nepykit dar kartą. Sakiau. Tai nepaaiškinti žmonėms. Nu, jiem tik tai vienas. Jeigu žinai, griežtesnis esi, tai jau... Klausyk, bukas. Aš užbėgsiu greitai į tualetą, gerai, nes labai jau nusimėsiu tik tai drabužių. Tai greitai, gerai, nes aš galiu vienas čia neapsisukti. Stop. Kur einu? Į tualetą. Nepykit, čia uždaras vakaras ir tik su pakvietimas. Nu, į tualetą. Aš suprantu, bet yra grįžta tvarka ir uždaras vakaras, tik su pakvietimas. Nu, bet ačiū viso gero. Nu, nusimėžti, leis greitai. Ne. Uždaras vakaras. O, tu jau čia? Kur taip greit? Neįleido apsauginis. Kur neįleido? Nu, į tualetą neįleido. Uždaras vakaras, turnelis kažkoks. Ne. Nu, jie tokie, žinai, bukijom, nepaaiškinsi. Ne.